Viktoras Leonavičius. Leonavičiui šis vėl atsipalaiduoja nuo savo tiesioginio oponento. Du taškai ir dar pražanga. Romanza yra viena iš praščiausiai lygoje dėl kamuolių kovojantį komandų. Čia Kšištofas Lavrinovičius. Kaip dabar maldo Regimantą Miniotą. Ir Vytauto komanda toliau stringa polime. Kšištofas Lavrinovičius. Jo vėdimas iš trijų taškų zonas. Leonavičiui netikslus kamulio skirstimas. Porteris trūpas. Šiek tiek išsimetė kamuolį ties žmonės, kurie vienalyba buvo pavyzdinė. Kšištofas Lavrinovičius po krepšių. Vytenis Lipkevičius net nepavdė. Kšištofas Lavrinovičius vėlgi įsirinė kamuolio komandą prieš Vytauto komandos atskiras asmenybės. Lavrinovičius ir dar sėkiai sėkmingai bandė nutolti, tačiau vėlgi ekipas skiria kiek trapesnis 4 taškų skirtumas. Lavrinovičius yra įmetęs 32 taškus. Kšištofas atakuoja iš toli, metimas tikslus 27-asis. Šies ribų stoviniavo Kazys Maksvytis. Lavrinovičius dar sėkiai iš toli, bam, 3 taškai. Lavrinovičius lenkas į baudos aikštelę, ten prieš jį Vytenis Čižauskas. Skučas. Ir Lavrinovičius, na, vienikas su 10 taškų. Lavrinovičius arčiau krepšio, neatakavo laisvas iš toli, atiduoda kamuolį Benui Medžinui. Prašo jis kamuolio prieš Vytenį Čižauską. Gauna pelno 2 taškus ir dar galės pridėti baudos metimą. 34-asis Kšištofo Lavrinovičiaus taškas. Lavrinovičius po krepšio, 36-asis veterano taškas.